Sūrskė, stebėjote Kaunas Europos kultūros sostinė atidarymą? Stebėjau. Nu, kaip pačiam? Daug ko nesupratau, bet patiko. Nu, taip gerai, nes pats Kaunas toks miestas yra, kad daug ko nesupranti, nu, bet patinka. Dieve, ką aš padariau su Kaunu? Nu ką aš padariau su Kaunu? Nu kam viso šito reikėjo? Taigi savo vaikus mokau, nu nelyskit ten, kur nieko nesuprantat. O dabar pats įlindau į kultūrą, nu kam viso šito? O Jėzau. Violeta, kur mano kava? Jūsų kava, štai, merė. O, puodelis su lėkštute, kultūringai. Va tiek ir užtektų tos kultūros. Merė, jūs vis dar galvojate apie kekso atidarymą? Kokio kekso? Kaunas garsėja spurgom. Kaunas Europos kultūros sostinė. K-E-K-S. Keks. Ai, tu apie tai. Tai va dabar tuo keksu turėsim užsiimti visus metus. Be jokių išeiginių nuo tos kultūros. Jūs nesidžiaugite, merė. Taigi tai puikus šansas padaryti tai, ką jūs labiausiai mėgstate. O ką jau čia aš labiausiai mėgstu daryti? Bet ką, kad tik būtų geriau negu Vilniuje. Kaunas tikrai sugalvos, ką nors geriau negu Vilniaus vamzdis. Jau vien atidarymas koks stiprus buvo. Žinokit, merė, aš sėdėjau išsidžiojus. Gerai, kad su respiratoriu buvau. O man, žinok, Violeta nepatiko. Kas nepatiko? Modernizmas? Lazeriai? Ar Joko Ono instaliacija, kur iš karstų medžiai auga? Pavadinimas man, Violeta, nepatiko. Sukilimas. Koks čia sukilimas? Kas čia sukyla? Ir svarbiausia, prieš ką? Kodėl ne pakilimas, pavyzdžiui, arba stabilus augimas, arba trečia kadencija? Sukilimas prieš ką? Prieš mane? Ne, merė. Tai kultūrinis sukilimas. Kultūrinis. Gerai. O tas kartoninis Britanikos muležas, tas to viešbučio muležo nugriovimas. Kas čia per metafora? Kad ir mane nugriaus? Ne, merė, tai atsinaujinimo Kauno atsinaujinimo simbolis. Mes pažadinsime mitinį Kauno žvėrį. Tu manyje nežadink žvėrės, Violeta. Kokio žvėrio? Kokio mito? Nėra čia jokio žvėrio, jokio mito. Žinai, kas mane labiausiai neramina? Mane labiausiai neramina tai, kad visi žino, kad nieko gero iš to nebus, jeigu kažkame bus pažadintas žvėris. Pavyzdžiui, manyje! Žinai, vienintelis dalykas, kuris turėtų būti pažadintas Kaune, vienintelis žvėris, kuris turėtų būti pažadintas ir nubudintas, tai yra Kauno Žalgiris. Bet prie ko čia Kauno Žalgiris, merė? O prie to, Violeta, kad mes krepšinėje Europos esam paskutiniai, o Europos kultūroje esam pirmutiniai. Nenormalu ir man neįprasta. Aš suprantu, merė, jūs jaudinatės. Na, visa Europa stebi Kauną, bet merė, mes tikrai turime puikią programą, nuostabius renginius, tobulus pasirodymus. Viskas prasideda kultūriniu sukilimu, o baigiasi politiniu perversmu. Nieko panašaus, merė. Kauniečiai labai didžiuojasi savo miestu, o ypač savo meru. Gerai, o tas performansas Joko Ono, kur minėjai? Taip, kur... augantis medžiai iš karstų. Ar tai reiškia kažkokį kerštą už visus mano iškirstus mieste medžius? Ar kauniečiai šitai sako, kad pavers mane politiniu lavonu? Vau, merė, žinokit, apie tokią interpretaciją net nepagalvojau. Jūs tikrai galėtumėte būti meno kritiku. Per tą tavo kultūrą aš išeisiu iš proto. Dabar Kaune jau nebeaišku, ar aprašinėtos sienos yra vandalizmas ar instaliacija. Aš ne tam kūriau gražų miestą, kad dabar jį sukultūrintų. Merė, nurimkit, nesijaudinkite, taip viskas gerai, mums tikrai puikiai sekasi. Taigi, dar tik antra diena, kaip vyksta keksas. Jaudintis, žinokit, reikia ne dabar, o metų pabaigoje, kai pradės, na, išlaidos ir pajamos nesueiti. Taip man draugai iš Vilniaus savivaldybės sakė. Nu gerai, gal tu ir teisi. Gal vyriausybė paskelbs karantiną ir mes kažkaip ramiai praslysim. Ką, merė? Ne, žinokit, Kaunas pagavo labai tokį gerą vaibą. Violeta, tu jau pradė vėl kalbėti kažkokiais žodžiais, kurių aš nesuprantu.
kur mes nueisim? Kur visa tai veda? Kaip ten sakė Nausėda? Posakį Kaunas yra Kaunas keičia posakis Kaunas yra kultūra. Tai gerai. Blogai! Aš noriu, kad Kaunas visada būtų Kaunas. Kauniečiai yra nepaprastai kūrybingi žmonės. Bet aš noriu, kad jie kurtų verslus, darbo vietas, infrastruktūrą. Negi dabar mes visą kauniečių potencialą išnaudosim spektakliams, šokiams, lemputėms. Mere, aš jūsų neatpažįstu. Jūs dar šeštadienį taip didžiavotės žmonėmis, kurie kūrė kultūros sostinės programą. Violeta, gal čia ir yra Kauno problema, kad jis nuolat nori būti sostinė. Krepšinio sostinė, laikinoji sostinė, kultūros sostinė. O iš tikrųjų, mes norime tiesiog būti paprasčiausiai Lietuvos sostinė. Mere, šeštadienį į sukilimo renginį susirinko 40 tūkstančių žmonių ir visi susižavėjo. Va būtent, kauniečiai žavėsi sukilimo idėją. O kaip aš tą sukilimą malšinsiu? Aš ne Muravjovas ir čia ne Vilnius. Nereikia, merė, nieko malšinti. Žiūrėkit, padarysime taip. Pasimsime programėlę ir eisime į miestą ieškoti to mitinio Kauno žvėries. Žinokit, pamatysite, kaip nuostabu. Mieste, kokie kauniečiai laimingi. Kauniečiai laimingi. Taip, susižavėję, linksmi, patenkinti. Aš dvi kadencijas stengiuos padaryt, kad kauniečiai būtų laimingi. O čia ateina Rytis Zemkauskas su savo išgalvota zoologinė pasaka apie kažkokį žvėrį ir kauniečiai tirpsta iš laimės. Žinai ką, tai tu jiems perduok, kad jie tegul Zemkauską ir išsirenka meru. Ir mano kavą perduokit Zemkauskui. Biškį nugeriau, bet aš negodus. Tegul geria. Matėt tą performansą? Meno kava. Iš neskelbtų performansų sąrašiuko kultūros sostinės dienose. Ačiū labai. Thank you.